neskubėkit, neskubėkit, duokiam sustot, duokiam sustot, duokiam sustot, tai duok pasiruoš. Jeigu tu emuši bėgant, tai mes neturim naudos. O kas spėkit, kaip ten? Darykit daugiau, nes kartus pasakė, padarykit po 5 matus, kad mes visą, ką mes čia stovim. Bet darykit tiesiai, nu tai kol jis susibėta, jis tiesiai. Aš pažiūriu, kaip jis susibėstina ir... Nu, man dėlė, jau vatsipa vaidavai. Jau tu ar žemai yra? Jau, savo vaidavai vaidavai. Ką kalbėjom, patėti pėdą. Va, suka, dar. Ei, dabar tam įsityrė, jam vaidavai. Jam padaryt kokybišką perdavimą, kad jis galėtų pagauti 9000 kartų ir išmokti kažką. O jeigu mes tik lupsim į kamuolį, spardysim, tai nu, tu pasitreniruosi išspyrimą. Va, šitai. Va, dar. O kas tau sakyti? Batus, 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 išsirištų, batus. Žiūrėk, jeigu paprašyk, jau mes išgysim gerai, kad nereikia. Aš po apie pirštinį vėjį tau uždrysim. Nu, kamuolys kažkur. Ranka turi būti didelė, pirštai turi būti.
jeigu mano būti, tai va tokiai, tai gėlytai nieko nebus. Ranką turiu tokią, pirštai ir čia, nu kuo. Vieną, pirmą dieną, nes visada bus pasiekti vartininkų, mane man reikia įsidėti, kad visada maksimaliai reikės, va, dėl to, ką daryt. Atėjame iš paskos, ranką, padėjo pagal. Aišku, pirštai įsidėti. Da, pabandau, parkuturės, kad jis taip pat. Daryk, tik tad čia tau dar 2000 nepamaišys. Taip, prieš tą. Taip, vienas, rinkit kamuolius, va čia žiūrėkit. Štai čia, kuris nedirba, tad čia stokit visada čia. Nes bus, kad jis nepagaus kamuolius. O tu neskaičiuok, o teik, va čia gaudi kamuolį. Galiu tą pasiūrį skaičiuok. Nu? Tu atsistuojas? Tuo, kad jie būtų nepatogų. Tu neskaičiuok kamuolį. Ir kuo jam daugiau. Aš dėl to ir padėjau, va čia, einam daryti tą tos pusės. Dėl to ir šitus padėjau. Naudai vien, ne mes kalbėjom. Viena, antra patė. Viena, nes turėkis, kada ateina patogus kamuolys, yra viena. Jo, bet taip, toliau. Tik tenai rodėm, kad reikia kamuolį pagauti prieš stovelį. Visada vieną ranką aš pasieku gerokai toliau negu dviem. Pabandu ranką, dar toliau duok. Jis tu turi nepagauti ne čia kamuolį. Tai jau čia ką reikėtų daryti šitą vietą? Jo. Gerai, gerai, tik turės. Dar menti į priekį labiau. Menti kamuolį. Oh, it's been a long one.
dabar stop. Stop, dabar kur visi esat. Kamuolį matau, ką darot. Pagavot, gražinat, ne, gulėdas. Dabar pagavot, atsikeliu su kamuoliu ant kelių, gražinu. Vėl, ne? Ne, atsigulęs parė. O pagavau, atsikėliu ant kelių, atidedu. Kamuolys rankos. Nu, pabandom. Šuoliavo kažkur, ne? Baigėsi aikštį. Jo, nakelėm. Čia, man duok, perdavim. Turi pavokti kamuolį. Eik toliau, nu tai iš 2 metrų kas. Dar, eik toliau. Nu, duok. Opa! Žiūrėkite, kad būtų vartai čia. Ir va. O kas čia?
šokų ratelis, kaip tau pavyko iš to? Aš sakiau pavyzdžiui, jo, mano. Bet palaukiu, kuris ne, žiūrėk, aš jums dabar iš karto į atvejį, nes jūs tik tiek pirmas vyks. Šitaip, kažką daro, bet va šitų varantų susidėjimo ant žemė yra. Šitaip atsistojus, ačiū, atsiklojus savo, pamojavus per langę ar namo. Žiūrėjau. Tu žodžius labai labai įsiminti. Dar pasiruošk. Dabar rankai nepalikėmės, nu? Hop, tai, puikiai. Dar prisėdamis į savo. Ja, prasimankinkit dar. Opa, puikiai, labai gerai. Dar. Nu, rankos. Išiuosi, suk, dar iš karto į antrą. Nu, dar porą ir viską. Opa, op. Vėl gerai, dar vieną. Rankos paruoštos. Hop. Trečias, jau jis tik grįžo į poziciją ir bam, va. Kas čia buvo? Kapojimu? Man valgytis buvo, bet kričių. Nieko, bet žiūrėkit, mes nuo šito treniruojame, nuo šito, va ta problema, va kurią mes dabar pamatėme, tai mes nuo šito treniruojame, ne kaip išvengti to, kaip pabėgti iš tų dalykų. Tai dabar ką atsimeni iš teorijų, ką reikia daryti šito dalykai? Taip, tak, trys, grįžau į poziciją, žemas ten, sėsiuosi. Ką palei žemę antrą padėtą. Milijoną. Jums reikia daryti po milijoną kartų, kad kažką išmokti. Tris kartai sukam, jis ratu tris kartai ir visi tris po tris kartus čia. Atsidėna kamuolį atsigulęs ar atsisėdęs? Nu, taip jums sakas. Žiūrėk. Pasiruoš čia, trečiam kamuoliui. Nu, pasiruošęs. Vienas. Nu, gaudau abiem rankom, ne bet kur atmetu. Nu, trys. Puikiai, pozicija. Pozicija, sustoji. Čia, į tą patį kampą. Ok, dar. Dar ateik greičiau su kamuoliu, greičiau. Pasiruošti reikia. Statyk va čia statyk per vidurį vartų. Na, važiuok. Nu, gaudau. Trys, grįžti į poziciją. Ir ten. Opa, va, viskas, ko mums reikia. Aišku, kokybė. Kojam rankam dabar traukia. Stop. Vienas dalykas, duokit išsint poziciją, duokit pasiruošt. Nemuškit, kada jis dar bėga, jis dar nesustoja. Sustoja, užsėmė poziciją, man važiuoja. Aišku, kokybė. Ten, netinka, kamuoliai žemi. Mes kalbam apie žemus kamuolius. Taip? Padarė?
tris kartus vienoj pusėje. Atsineški daugiau kamuolių prie tėvas vyra, ne? Vienoj tris, nes čia matau nebespėję. Ne vieną kartą po tris, o tris kartus po tris. Darom šitą, darom tą pačią. Pasiruoš kamuolį. Duok kamuolį. Greičiau darom, čia nes nieko neveikia, vei! Vis, va, toks reikia. Jis trejate, nieko neveikia. Trys kartai. Priek. Trys kartai po tris. Čia vienas saugoja vėl kamuolį. Bus geriau, nes paskui nulekia daug kamuolių. Taip. Tu ateik čia. Tik. Taip, pozicija, stoji, neskubėk. Sėmi pozicija. Tris kartus ten ir paskutinį, kai jis grįžta, pramušči čia. Tik žiūrėk, Simonai, kad pilnai įsitiestum, biškis čia ir op. Tu saugoji kamuolį. Greičiau atsistoji. Jie ištiestų rankų, ištiestų, čia duoti. Va, op, stoji, greitai. Grįžti, ir, op. E, tik pagaunas. Čia tik saugot kamuolį. Vienas dalykas, ir savo kamuolį. Futbolė nėra tokio kamuolio, ką mes darom. Čia saugom kamuolį vieną. Tada lausiu gaut. Dabar aš jau iš karto signalų turi. Davai, greičiau sukam. Labai lietai viską darom. Nes kamuolys ristis, anės, iš kur bus apduotas. O, tik aš čia tas mūgis. Ačiau, okei. O jeigu čia, tai čia yra pendis. Tenkinės pasirinę. Va, ant visus tu rankam reikia. Okei. Vali, o čia. Jūrgiam reikia. Jūrgiam reikia. Laukiam, čia neskubam mušti, kad jis jau dirba man to, kad jis įgaudytų. Tai stengiamės, kaip polėjo įvartį, mūsų pagaudyti. Tai nereikia būti kažkur ten. Greičiau, Mau, stoti, greičiau. Mau, trys kartai buvo.
Oi, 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 oi.